skiščio, tiek čia, tiek čia radiatoriui. Op. O kur stabdžiai? Dabar nepadarysiu aš jo. Tai jisai jau liečiasi į radiatorių. Na ką, tai toliau tęsime Kawasakio remonto darbus ir šį kartą jau labai tikėtina, kad viską pabaigsi. Sakykim taip jau reiškia. Na ir tas užsirakinimas, aš nežinau, ar jisai veikia vairo ar ne. Pasižiūrėkim. Jo, užsirakina. Nu gerai, sakykime, su tuo dalyku viskas tvarkoj. Tai va, tai žodžiu pripliurpiau. Visas problemas tikrai pavyks įspręsti. Įskyrus vieną, šitą rekomenduosime pasikeisti dėl šventos ramybės, nes jeigu jis čia koks nors įtrūkęs buvo kažkaip kitaip, tai gali būti nuostolių, nežinau kaip juos pavadinti, nelabai malonių. Tai gerai, tai dabar tada sprendžiam viską, ką suradom. Ir dar vienas atgaivintas motociklas bus išleistas iš dirbtuvių. Na, tai dar truputėlį radau, va. Čia jau plastikas klijuotas, čia viršų klijuota, ausis prilipdyta, reiškia. Žodžiu, tas visas baltas vat, buvo dažytas. Čia yra, aišku, tas plastikas neatsistoja į savo vietą, arba... Jo, jis čia tiesiog neatsistoja į savo vietą, nes negali daryt, nes yra lipdyta. Ir tas juodas galvas, jo, ir tas juodas, šitas vat, buvo lipdytas irgi. Tiesiog pradau prisnargliuota ten kažko, tai reiškia, jis neatsistoja savę. Tai gerai, tai dabar tada reiškia padarysim dar tvirtinimą žarnai. Tokį, kaip čia pasakyti, kaip čia jums parodyti, kaip jis turi atrodyti. Vat gal ant šito. Nu, matot koks laikiklis. Nu, tai tokio gal gero nedarysim, bet sakykim, padarysim kaip daugumoj Kawasakio būna, reiškia tokį, iš tikrųjų galiu ant Kawasakio parodyti. Nu ne, čia negaliu parodyti, čia irgi labai jau krūtas. Kaip sakoma, padarysim, nu tokia iš metalo. Na ką, tai biškį šiek tiek aptvarkėme. Tai patraukim tą, nu gerai, čia nesimato. Patraukim tą radiatorių nuo, ventiliatorių nuo šito, nuo radiatoriaus. Dabar sukasi laisvai ir yra padorus tarpas, kaip sakoma, kad jis biškino vibracijos nesibaladotų į radiatorių. Kitu atveju būtų jau pratrynė, ten netgi biški matosi, kad jau, kaip sakoma, prispausta. Tai ką mes padarėm, tai mes šiek tiek sulenkėm, vat štai čia, vat, ten vat tą vat kronšteiną, vat čia vat viduje. Kad jisai laikytųsi. Prisukom šitą plastikėlį. Taip pat mes papildėme aušinimo skysčio. Prakišom laidą ABS daviklio. Ne ABS daviklio, čia yra tiesiog rato greičio daviklis, kadangi motociklas šitas ABS neturi, bet jisai turi tą vadinamą KT Kawasaki Traction Control System. Tai reikalingi duomenys apie rato greitį tam dalykui. Tai tą laidą pataisėme, bet aš jau kaip iškart matau, žinai, trūksta vieno laikiklio, kadangi pats laidas va, turi dvi tokias baltas juostelės ir jos indikuoja, kad tose vietose turi būti laikiklis. Nu ir kadangi tas laikiklis vienas yra toksai, va, tai kabinasi už žarnelės, tai tikėtina, kad vienas yra kažkur tai praganytas. Taip, tai toliau reiškia, čia nais
turi būti sparnelis, laidai tiesa visi teisingai čia naiskabo. Tik tai turi būti čia sparnelis, vat, kur čia nulaužta tokia auselė, kuris įstato, va čia tie visi laidai, jie šiek tiek turi būti pakelti aukščiau. Na tai šitoje vietoje rekomenduosim pasikeisti tą plastiką į tokį, koks tai turi būti, kaip sakoma, kad nu jau tie laidai būtų savo visi vietoj. Bet nebūtinai dabar, nu kaip sakoma, čia per vieną dieną nieks neprasitrins. O jeigu bus proga gauti tokį plastiką, nu tai, kaip sakoma, galėsime jį ir pakeisti. Tai gerai, dar kaip matėt šitą rodžiau dalyką, tai čia buvo dar, nežinau, kaip neaugi taip sunku ir užmaut tą plastikinį, neplastikinį, metalinį, reiškia, žiedelį ant tos vietos, kuris jis turi būt, kad atsukus jisai nenukristų. Nu, bet matyt, kaip sakoma, tinginys gal užvaldęs buvo žmonės, kurie surinkinėjo ir nedadarė iki galo. Tai gerai, tai mes dabar tada dedam šitą daiktą į savo vietą. Tada ką? Na ir toliau, kaip sakoma, surinkinėjom. Mums dar yra reikalas pripilti tepalo. Labai svarbu yra nepamiršti. Pakeitėm ir tepalo filtrą, kuris randasi čionais. Tokioj gan, kaip čia pasakyt, patogioj vietoj, ne, jeigu taip galėčiau įvardinti. Reikia tik tai jį prisukti su spec raktu. Prie darbų. Čia laidai palaidį buvo visiškai dėl to, kad nėra to kampučio, kuris turi juos laikyti savo vietoje. Taip biškai pritraukiam prie tokio kronšteino su dirželiais, kad jau neužkliūtų už šakės, kad jau, kaip sakoma, sukinėtųsi, kaip turi būt. Taip pat biškai surišom ir šituos, reiškia, visus, kadangi vėlgi turi būti spec laikiklis, kurio nėra. Pakabiname saugiklių dėžutę, kuri prieš tai kažkur tabalavo ten apačioj. Šitoj pusėj irgi su dirželiai surišom laidus, kad, kaip sakoma, jų irgi nekabintų šakės, nestumdytų, kiek įmanoma mažiau judėtų jie viską. Tai va, pripylėm tepalo tiesą, nepamiršom, tai yra džiugu. Na ir ką, ir toliau, dedam plasmasės visas atgal į vietą, kadangi panašu, kad daugiau čia nes jokių, kaip čia pasakyti, niuansų nekyla, beliko. Ko gero, turbūt tik tai pakeisti stabdžių skystę gale ir patiesinti stabdžių diską. Nu, kažkurį darbą darysim, bet pirma reikia sudėti visus plasmasės atgal, kad jos man čia nesipainėtų po kojom. Laikiklis. Padariau 3 varžtukus papildomus su lydžio plasmase, bet kadangi čia yra polietilenas, tai jisai nesiklyjuoja vienas su kitu, polipropilenas, tiksliau atsiprašau. Tai jis pats su savim nelimpa, reikia būtinai kažkokių tai medžiagų, kurios nu, juos sujungia. Tai sakykime, kadangi čia trūksta vietos, tai kito varianto nėra. Yra pats paprasčiausias, reiškia, padarėm aliuminį, reiškia, papildomą tokį laikiklį. Vizualiai jo visai nesimatys, kadangi viską dengia plasmasės. Va. O šitas va taip va įsideda. Ir čia turim vieną varžtelį. O kitoj pusėj turime kitą. Va, čia mums viskas įsidės, man atrodo labai puikiai. Bus prispausta, nesibaladuos, reiškia. Viskas bus kaip turi būti. Na gerai, tai įsukam tada varžtelius, uždėsime šoninės plasmasės šitas didžiasias, apačioje viską jau sudėjom ir tada mums lieka
jau, aišku, aš jau kartojasi ir ne pirmą kartą turbūt kartojasi, bet lieka stabdžių diskas ir galinis stabdžių skystis. Tai nei vieno, nei kito nenoriu daryti, reiškia, bet ne tai, kad nenoriu. Norėt gal ir noriu, tiesiog tinginys mane valdo šiandien labiau negu įprastai. Tai pradėsim kur nors lengvės. Turime va dabar va tokį va dalyką, ai, kito nėra, nu ir vieną tada parodysiu. Rastukam ratą, pasižiūrėkit. Nu, manau, kad kaip sakoma, na žodžiu, kaip bebūtų, stabdžių diskas tiesus, nežinau ar laikysis, vėlgi pabrėžiu, kad čia kaip sakoma, gali gauti temperatūros, jis vėl gali susikreivinti ir jeigu taip atsitiktų, tai jau jį reikės tikrai tikrai pakeisti. Realiai beliko tik tai sudėti viską ir dabar dar žiūriu, kad stabdžių skysčio priekyje irgi esame nepakeitę. Tai dar pakeisime priekyje stabdžių skystį. Motociklas bus pilnai paruoštas sezonui. Dar plastikėliai prisukti sėdynę, žodžiu, smulkmė, bet visą tą, kaip sakoma, reikia dabar ir įgyvendinti. Na ką, tai galų gale Kawasaki'is pabaigtas. Dabar va dar kartą parodysiu stabdžiai reiškia va ant pačios rankenėlė pačioje arčiausioje vietoje. Spaudžiasi taip, kaip turi spaustis. Dabar va netgi mes ratą prasukam kelis kartus. Jeigu pamenat, kaip aną kart buvo, tai buvo iškart iki galo, o dabar taip pat kaip buvo. Gal ne taip pat kaip buvo, bet nu sakykim, tam diapazone, kuriame turėtų viskas taip ir veikti, kaip turėtų. Tai gerai, tai viskas tada su Kawasaki all done. Brangiai ačiū visiems žiūrėjusiems. Tikiuosi, ko nors išmokot. Jeigu kam įdomu, kiek viskas kainavo, tai skaitykit aprašymę po video. Ten tikrai turėtumėt viskas rasti.